Sveiki visi, čia Bakugan LTL ir šiame video filmuke aš jums pristatysiu savo naujausią Bakuganą, tai tik vakar gautą Aquas Skorpioną. Kaip matot, jisai, nu nežinau ar jūs matot, bet jisai yra Bakugan spastas, tai reiškia, jis nėra apvalus ir tulys kaip visi, jisai yra kitoks, aš paskui jums parodysiu. Jisai yra ganėtinai kietas, jisai man patinka, jisai yra labai platus. Jisai nusidriekia daugiau negu per visą kortą, tai yra ganėtinai kieta ir man tai žiauriai patinka. Man žiauriai patinka jo šti, kaip čia pavadinus, nežinau, žnyplės, jos yra tokios plačios ir kietos, man jos žiauriai patinka, aš negaliu atsiglužėti jomis. Taipogi man žiauriai patinka jo iltys, kurios yra štai čia, dvi žalios iltys, jos atrodo žiauriai kietai, paskui gan patinka ir... Ir raudonos akys, kurios yra kietos. Paskui ganėtinai gerai atrodo šita uodega, kuri nu duoda, kaip jį pasakyti, nu jos dėkas atrodo kiečiau, jeigu jos neturėtų, turbūt jis taip kietai netrodytų. Jisai labai žiauriai kietai atrodo. Jisai labai platus ir jisai turi viduje sapteras. Viduje turi sapteras, tai sapteras ir ventis požymių ženklus. Tiek to. Ventis ir sapteras požymių ženklus, tai reiškia, jis mano aquas Bakugana gali pakeisti į ventis arba sapteras. Arba į abudu, tiksliai nežinau, bet man atrodo į vieną arba į kitą. Uždaryti skorpioną išties nėra labai sunku, tai reikia į vidų užlipti štai šitus įlti, sakau, žnyplės. Jas nesunku užlipti, bet jūs labai nervina, kadangi jūs išlindo. Tada užlipti uodegą. Žnyplės, uodega, tada ir paskutinis veiksmas abinti žnyplės užlengti, štai ta. Ir jis yra užlengti. Kaip jau sakiau, jis nėra apvalus, jis yra apvalus, bet jis nėra rutulys. Jis atrodo ganėtinai kietai, jis yra iš anglų kalbos išvertus, tai monetos formos, nu, išties jis yra monetos formos. Jis kaip pastoras, kad būtų monetos. Ir atrodo, jog į jo vidų būtų įkištas kiek aukštesnis už tą monetą ar turi štai. Nes nu, štai čia yra išlindę tokių rutulio formos ir štai čia. Ir tai atrodo, kad žiauriai kiek. Jisai yra panašaus dydžio su paprasto baklonu, to jau parodysiu. Yra panašaus dydžio su paprastu baklonu, bet jis yra šiek tiek platesnis, bet to jisai žemesnis, bet truputį platesnis. O atsidarius, tai nei kalbos yra, jisai turbūt yra pats plačiausias. Ne, jisai nėra pats plačiausias. Jo, plačiausias jisai. Jo, jisai plačiausias. Pats ilgiausias yra kitus. Jo. Ilgiausias, jei neklystų, yra pipentis. Jisai taip pat turi ypatingą sugebėjimų kortelę, tai Poison Sting sugebėjimas. Ir tuo jau išversiu jo sugebėjimą. Aha. Šitą kortelį sako. Naudoti po to, kai tavo priešininkas panaudoja sugebėjimų kortelę, kai kovoje turi skorpioną. Aha, man jau kaip ir veikia, nes aš turiu tą skorpioną. Ir mesk monetą. Jeigu reikia, anuliuok visus tavo priešininkų sugebėjimų kurtus efektus ir perkelk šią kortelę iš panaudotų kortelių krūvelės į nepanaudotų. O, kitaip sakant, tai nemirtinga kortelė. Jas tą perkel visi į panaudotų ir visi gyva ir naudotų viską. Man išties patinka šitie kortelė, tiek skorpionas. Tai... Tiek apie skorpioną ir
Netrukus susitiksime kitame video filmuke.